Šiandien siūlau pasimokyti džiaugsmingų šventų kalėdų. Artėja kalėdos ir manau, tai ilgai jums netruks, 2-3 valandų skirti šiam kūriniui išmokti, tikrai jums, manau, pakaks. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Kaip matote, yra melodija, ją galima groti atskirai. Matote, yra akordai, jos irgi galima groti. Ritmas 3 ketvirtinių, kaip ir valso, reiškia 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 3, 1, 2, 3, 1. Čia tik taip 1, 2, G, 3, 1, 2, 2 kalėdų, džiaugsmingų šventų kalėdų, džiaugsmingų šventų kalėdų ir metų naujų. O galima pabandyti viską sujungti. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Turim akordą ir grojom nuo boso iki melodinės natos. Ir paskui grojom parašytus garsus atskirai. Pirštų nepaleidžia. Stengiamės laikyti, keičiam tik tuos pirštus, kurie būtini, kad sugroti melodiją. Su dešinė ranka, kaip matot, groju nuo boso trejetuko, kurį matau parašytą, iki vienetuko ir braukiu. Tokiu būdu gaunasi bosas, akompanimentiniai garsai ir melodinis garsas. Ir paskui groju likusius garsus. Dabar to F akordas ir dvietukas. Šiuo atveju, kaip matot, man nereikia užgauti nei pirmos, nei antros stygos. Už tai aš F akordą galiu negroti pilną barą, bet prispausti tik bosą. Jeigu taip lengviau, irgi groju nuo vienetuko parašyto bosinio garso iki melodinio natos dvietuko. Ir paskutinė melodinė nata užgaunu garsą garsiau. Taip sujungiu šitas du taktus. Dabar akordas D. Vėl braukiu nuo ketvirtos stygos bosinės iki trečios ar natos melodinės. Ir ją užgaunu garsiau. Toliau G akordas ir antras styga laisva. Tai aš prispaudžiu tik bosinius garsus, nespaudžiu nei pirmos, nei antros stygos. Tokiu būdu gavosi pas mane jau pusė melodijos. Akordas, bosas šešta, melodija pirma laisva, reiškia nieko nekeičiu kairiai rankoje. Užgaunu vienetuką, stengiuos palikti tuos du pirštus, kad jie užpildytų visą erdvę. Ir su mažiuku pristatau trejetuką. Jeigu aš pakelsiu pirštus, pradings akompanuojantis garsai ir tuščiau skambės, pavyzdžiui. Bet jeigu bus labai sunku, galite, aišku, taip groti. Toliau akordas AE, reiškia pirmas
garsas melodinio antros stygos ir penktas bosas. Vėl F dvietukas, kurį jau turėjom pradžiai. Dabar pridedu trietuką su mažiuku pirštu, nes neturiu kito. G su antra laisva. Ir C nuo bosų iki pirmos. Tokiu būdu gavau melodiją sujungtą su akordais, bosais ir akompanimentu. Manau, turėsite gerą laiką besimokyti šitą melodiją ir jums nebus labai sunki. Vėlgi pasirinkite savo grojimo lygį. Galite groti tik solo. Galite groti solo ir pridėti bosą. Taip kaip parašyta. Galite tik akordais arba sujungti viską.